tikrųjų jie pratingesnės atakas kūrė gal. Tai iš tikrųjų gale gal pritrūko jėgų sumažinta tą pranašumą, bet gerai, vyrai sukovojo. Varžovai tikrai stiprus, tai tikiuosi atsigrėpsim finale. Varžovas buvo tikrai stiprus, buvo tikrai kova ir visas varžybas, tai nežinojom, kurią pusę aišku pasiūrėjom. Lėmė pergalę, nu tikriausiai vis tiek kovingumas, gal mūsų buvo ilgesnis salelis ir komanda priešininkų šiek tiek labiau nuvargo, negu mes žinojom, tas irgi turėjo tikrai. Ir tiesiog vyrų kova.